Sveiki atvykę į dar vieną epizodą. Šiame epizode supažindinsiu su Freedom 24 platforma, brokeriu, taip sakant, kaip naudotis, ką spausti, ko tikėtis. Ir po paskutinių klausimų atsakymų sesijos atsirado labai daug tokių pasisakymų, kad vis dėlto turite dar vis problemų ir nerandate tam tikrų pasirinkimų. Tai šiandien prabėgsim viską, ką reikėtų žinoti baziniam naudojimui ir tuomet ateityje jums bus daug paprasčiau ir lengviau investuoti. Vėl, jeigu pirmą kartą matote mane arba šitą kanalą, tai greitai priminsiu, kad dividendų eksperimentai kūriau jau prieš kokius 4 metus ir dalinuosi nemokamą medžiagą apie investavimą, apie pinigų įdarbinimą, apie įvairius finansinius instrumentus ir kaip jais naudotis, kad geriau gyventume ateityje. Pats dalinuosi ir praktinę pusę, tai apačioje yra 4 portfelių nuorodos, kurias galite pasiekti per kelis paspaudimus, per tą pačią Freedom 24 platformą ir visi pirkimai yra atidaryti ir matomi, tad šitoje vietoje nemanau, kad kils per daug klausimų, kad ne tik pasakoju, bet ir darau. Gerai, tai jeigu norit pradėti investuoti, nu, tai aš sakyčiau, kad brokeris dažniausiai yra toks pirmos duris, kur atidarote visą investavimo pasaulį vienu kartu. Žinoma, ateityje tikėtina turėsite ten 5, galbūt 10 skirtingų platformų, skirtingų pasirinkimų, skirtingų investicijų, priklausomai nuo kapitalo ir srities, pradedant nuo ten kokių nors, sakykime, paprasčiausių indėlių, baigiant su vyno investicijom, su kripto investicijom, su ten įvairiausiam sutelktinio finansavimo arba tarpusavio skolinimo platformom. Bet pačiai pradžiai kartais labai paprastai yra fokusuotis į vieną vietą, nes tai per daug neužima laiko šitoje vietoje ir jūs galite ramiai pradėti žengti pirmus žingsnius ir susipažinti su pirmu pasirinkimu ir tada jau žengti antrą, trečią, ketvirtą. Tai Freedom 24 yra licencijuotas brokeris. Jie patys turi visas licencijas, kurių jiems reikia pagal reguliavimą. Tai reiškia, kad jeigu naisite į Lietuvos banką, tai reiškia www.lb.lt ir suvesite Freedom Finance, rasite visą išrašą, kas ir kaip ir kodėl kompanija yra, taip sakant, reguliuojama, prižiūrima ir taip toliau ir taip toliau. Jie prižiūri Kipras, prižiūri Vokietiją, prižiūri netgi tas pats SEC, kas yra Amerikos Security Exchange Commissions. Vėl, esu patikrinęs, esu persikėlęs visą turtą iš Freedom 24 į kitą platformą ir persikėlęs atgal, tai čia man yra toks vienas geriausių patikrinimų, kad turtas iš tiesų priklauso man. Ir vėl, tas procesas gan brangus, bet tikrai galite išbandyti, tai reiškia savo vertybinius popierius, kuriuos turite, jūs visą laiką galite paimti ir perkelti iš vienos platformos į kitą platformą, tik dažniausiai ten apie 100 eurų kainuojantis veiksmas per poziciją. Tai jeigu norite pradėti, pirmas dalykas arba per nuorodą aprašymę, arba galite nukeliauti į mano vadinamą Linktree ir čianais yra Freedom 24, pradėk investuoti savarankiškai. Paspaudžiat nuorodą, dabar kadangi aš jau esu prisijungęs prie pačios platformos, čia visa informacija jau matysis kaip prisijungus, bet jūs realiai suvedat savo telefono numerį, suvedat savo elektroninį paštą, sukuriat savo slaptažodį ir visas procesas pradeda įsibėgėti. Dabar sekantis dalykas registracijai, reikės jūsų ID, reikės jūsų selfio, tai reiškia, nufotkinat pasą, nufotkinat save. Sekantis dalykas, reikės įrodymo, kur gyvenat. Įsivaizduokit, kad atsidarinėjat šitą banko sąskaitą. Čia realiai vertybinių popierių sąskaita, bet tai dar vis yra finansinis instrumentas. Tai kadangi jūs verslui sakote, kad gyvenu Lietuvoje, verslas turės pagal pinigų plovimo prevencijas patikrint, kad jūs iš tiesų gyvenat Lietuvoje. Sekantis žingsnis yra parodyti jiems patikimo kažkokio verslo tą išrašą. Tai aš paprasčiausiai dažniausiai naudoju banko išrašką ir nuėjus į banką, jeigu jūs prisijungsite ir pasakysite vienos dienos išrašas ir tiesiog jį parsisiųsite PDF-u, standartiškai pačiam kampe yra adreso informacija. Tai jis labai lengvai veikia ir standartiškai visą laiką Freedom'e jūs galite lengvai atsidaryti su tokiu dokumentu. Vėl, Lietuvoje Freedom 24 atsidarinėja ofisą tikėtina, kad šiais metais, tai supportas jau yra kalbantis lietuvių kalba. Šioje vietoje neturėtumėte turėti problemų eidami per tą procesą, pateikdami tos pačius dokumentus ir lietuvių kalbą. Gali būti ir tokio komunalinio tipo sąskaitos, bet šitą vietą tiesiog įsivertinkite iš savo pusės. Gerai, dabar atsidarius pačią sąskaitą, tai pirmas dalykas, ką aš visą laiką sakyčiau, yra nukeliauti į naudotojo sritį. Jums iš karto išmes tam tikrą informaciją, bet pirmi dalykai, ką reikėtų atsižvelgti. Tai pirmas dalykas, kai atsidarysite, jūs iš karto matysite savo skirtingas sąskaitas. Tai bus jūsų pagrindinė ir standartiškai bus taupomoji sąskaita. Tai ta prasideda, kur D raidė. Dabar, ką reikėtų pasidaryti, tai prie asmeniniai duomenis, investicijų profilis, finansinių priemonių atitikties testas, V8 bent forma ir ekonominis profilis. Šituos susipildyčiau iš karto. Tai investicijų profilis, paklaus tiesiog informacijos apie jūs, jums pasiruošti nieko nereikia, čia kiek pajamų uždirbat, kokia patirtis, taip toliau, taip toliau. Ekonominis profilis, finansinių priemonių atitikties testas, tas pats. Standartiškai tiesiog paklaus apie jūsų patirtį, ką jau
jau esate išbandę, kas per investavimo patirtis, kiek maždaug planuojate investuoti taip toliau ir taip toliau. V8 bent forma yra kažkas, ką sakyčiau, standartiškai užsipildyti, nes jums tai nekainuos papildomai, o šioje vietoje galimai sumažins mokesčius. Nes jeigu pirksite akcijas iš Amerikos ir iš Amerikos gausite tam tikrus dividendus, jeigu V8 bent forma neužpildyta, sumokėsite 30% mokesčius. Jeigu V8 bent forma užpildyta, spėkit, kiek sumokėsite. 15%. Tai reiškia, kad jūs momentaliai sumažinat savo mokestinę aplinką ties 15% ir užpildžius V8 bent formą jūs galite matyti, kad jums po to iššoka tos mėlynas langelis, sako, iki 26 metų jums nereikia pildyti. Nu, tai vat, aš prieš 2 metus esu užpildęs vieną, prieš metus esu užpildęs antrą kartą ir dabar šiuo metu, jeigu pas mane niekas nesikeičia, aš galiu palikti ją lyginamai ilgam laikotarpiu. Tai šitie 4 dokumentai, aš sakyčiau, pačiu pirmu taikiniu viską pasidaryti tikrai paprasta ir efektyvu ir lengva ir neturėsite problemų ateityje. Gerai, sekantis dalykas, aš buvau atsidaręs įnešti pinigų. Tai pirmas dalykas paprasčiausiai, jūs paspaudžiat ant įnešti pinigų ir iš karto čionais atsidarys papildomas langas, jūs galite rinktis kreditinę kortelę arba pavedimų banko rekvizitais. Aš skatinčiau naudotis banko rekvizitais, nes tai yra nemokama. Paskaitykit va šitą labai garsiai. Mes neimame jokio mokesčio už bankų pavedimą. Jūs mokate mokestį pagal banko tarifą ir gaunate pinigus atėmus mokesčio sumą į savo tarpininkavimo sąskaitą. Tai jeigu jūs banke turit savo ten mėnesinį planą, kuris padengia europinius pavedimus, nu, tai jums nieko nekainuoja, nes iš to pagrindinio plano eina. Jeigu jūs neturite, tai Europos pavedimas gali kainuoti ten 2 eurus, 3 eurus. Labai yra tais atvejais, jeigu turite blogą banką, nu, tai 20-30 eurų, nu, bet šitoje vietoje galbūt paskatinčiau su banku išsiaiškinti, nes galbūt reikia geresnio ir efektyvesnio pasirinkimo. Dabar banke kartais visą laiką būna tas argumentas, kad reikia pasitikrinti, ar tikrai jūs pervedat ten, kur turėtumėt. Jeigu pas banką kyla klausimų, kur pervedinėt pinigus, jūs čionais turite tarpininkavimo sutartį ir tarpininkavimo sąskaitos patvirtinimas atsidarant. Šitie 2 PDF-ai atsakys viską, visus klausimus, ką turi pats bankas. Tai, kadangi tai yra finansinė institucija ir didelė finansinė institucija, jums viską paruošia, jums tiesiog, jeigu bankas pirmą kartą klausia, jūs išsiunčiat šitas tarpininkavimo sutartis, sakote, žiūrėkit, aš turiu brokerį, aš atsidariau, jis yra reguliuojamas, jis yra prižiūrimas, šitą PDF išsiunčia, tačiau viso gero, daugiau klausimų nekils. Ir paraleliai sekantis žingsnis yra eurais, arba doleriais, ar svarais, ar dar kitą valiutą pasipildyti. Tai aš standartiškai sakau, kad jeigu vedat iš eurų sąskaitos, visada veskit tik į eurų sąskaitą, jeigu vedat iš dolerių sąskaitos, veskit į dolerių sąskaitą, kad nebūtų papildomo mokestinimo dėl būtent konvertavimo. Tai jeigu aš išsirinku eurų, nu, tai čia labai paprasta informacija, visą šitą nukopijuoju tiesiog į pavedimą ir viskas. Ir jūs galite pamatyti, kad mano payment details yra vienas svarbiausių tikriausiai langelių. Nu, vėl, reikės svarbu, kur pervedat pinigus, bet jeigu jūsų sąskaitos yra skirtingos ir norite jas momentaliai pasipildyti, nu, tai realistiškai identiška situacija, identiškas pavedimas, tiesiog vietoj credit of brokerage account n t, jūs vedat D211, nu, jūsų skaičius žinoma, ir toje vietoje tas skaičius, visa tai yra identiškas pavedimas. Labai paskatinsiu šitą vietą išsisaugoti tiesiog kaip standing order arba kaip pavedimo nustatymuose, kad tai yra kažkuris useris į ką pervedinėt. Ir jeigu jūs automatizuotumėte savo pavedimus banke mėnesio pradžioje ar mėnesio pabaigoje priklausomai, kada gaunate pinigus, manau, čia būtų lengviausias ir greičiausias būdas tai pasidaryti ir susitvarkyti ir per daug šitoje vietoje neturėti problemų. Jeigu vesite pinigus ne iš savo sąskaitos, tikėtina, kad tiesiog gausite rejectą, tai reiškia, Freedomas nepriims pinigų ir gražins pinigus į jūsų banką, nes turite pildytis savo sąskaitą, tai reiškia vardas pačios sąskaitos ir jūsų vardas, taip sakant, žmogus, kuris pervedinėje, turi sutapti. Jeigu šita vieta nesutampa, standartiškai tiesiog mes pinigus atgal. Dabar paraleliai, kadangi turite pradžioje 2 sąskaitas, parodysiu, kaip ir atsidaryti papildomas, bet nepamirškit, kad iš taupomosios sąskaitos, iš šitų sąskaitų jūs standartiškai negalėsite atsiimti pinigų, jūs galite atsiimti pinigus iš pagrindinės sąskaitos. Tai vat, aš pagrindinę dabar esu atsidaręs, tai jeigu aš keliauju į atsiimti, labai informacija paprasta, aš tiesiog turiu narių sritis, nu, naudotojo sritis, lėšų atsiimimas ir šioje vietoje aš galiu sakyti gerai, kiek aš noriu atsiimti.
noriu išsiimti savo lėšas. Ir čia sekantis dalykas labai paprastas. Mes tiesiog norime išsiimti į banko sąskaitą, mes išsiemam nuo savas lėšas, mes nenorime skolintų lėšų, nes čia iš karto atsiras papildomi skolinimai ir čia margin naudojimas, svertų naudojimas yra problematiškas. Ir nepamirškit, kad jeigu aš išsiminėjau, sakykime, 500, nu, tai man nuskaičiuos 7 eurus mokesčių. Jeigu aš išsiminėjau 10 tūkstančių, man nuskaičiuos 7 eurus mokesčių. Jeigu aš išsiminėjau 10 eurų, man nuskaičiuos 7 eurus. Tai šioje vietoje aš labai išsigryninčiau, kad tikrai išsiema tą sumą, kurią turėtumėt išsiimti. Sekantis dalykas yra tiesiog kliento MMID, tai čia jūsų asmens kodas, o dar žemiau paėjus jūs suvedat banko informaciją, banko adresas, banko IB, šitas IBANas ir visa informacija apie jūsų banką, į kur pervesti lėšas. Standartiškai per 3 darbo dienas lėšos pirmiausia rezervuojamas jūsų sąskaitoje ir po to nukeliauja tiesiai į jūsų banko sąskaitą. Gerai, truputį apie šitą vat, būtent skirtingų sąskaitų momentą. Tai aš turiu jas su skirtinga logika. Mano pagrindiniai sąskaitai yra miksas, tikėtina, kad aš truputį tvarkysiu ir šitą vietą, bet skirtingose šitose sąskaitose yra praktiniai eksperimentai. Tai reiškia, mes turim viso pasaulio fondą, mes turime S&P 500 fondą, mes turime tą patį individualių akcijų portfelį ir aš jas esu atsidaręs su ta strategija, kad tai yra specifiniam eksperimentui, specifiniai strategijai, ne kažkam šiaip random, kad sakykime, perku S&P 500 ir viename ir kitame. Nes argumentas, nepamirškite, kad jeigu perku tą patį identišką įrankį ir viename ir kitame, nu, tai aš 2 kartus sumokėsiu už tai. Jeigu aš perku vienoje sąskaitoje vieną kartą ir didesnį kiekį, nu, tai sumokėsiu už kaip čia nežmoniškai mažiau. Ir dabar, jeigu jūs nuspręsite, kad norėsite papildomų sąskaitų, nu, tai einam kairėje pusėje ir einam papildomą sąskaitą. Dabar labai paprastai mes norime įprastą papildomą sąskaitą. Mes išsirenkam, aš standartiškai renkuosi Smart in Euro, patvirtinti, ačiū viso gero, kaip matote, prieš 2 metus kūriau vieną, prieš tai dar kūriau antrą, taip sakant, labai paprastas pasirinkimas, tiesiog patvirtinat ir atsidaro naują sąskaitą, kurią galite pasiekti per drop-down. Dabar, kad būtų taip pat labai lengva ir aišku, pavedimas tarp sąskaitų yra tikriausiai momentinis, taip sakant. Tai jeigu aš noriu pervesti, sakykime, į D sąskaitą, nukeliaujam į D sąskaitą ir noriu pervesti 100 eurų. Tai aš šitoje vietoje galiu patvirtinti ir tai standartiškai yra minutės reikalas, taip sakant, momentaliai į D sąskaitą nukeliaus 100 eurų ir mes galėsim iš D sąskaitos pervesti atgal arba tiesiog palikti pinigus tenais. Dabar greitai priminsiu, kad jeigu jūs turite investavimo sąskaitą, ten, kur yra skaičiai, tai jūs galite pirkti akcijas, obligacijas, ETF'us, skirtingus ten opcionus ir daug skirtingų investavimo įrankių, virš milijono maždaug. Čia, jeigu nukeliausite į paslaugas ir sakysite, ką pirkti, rasite krūvą pavyzdžių, į ką galima pasižiūrėti, tuo pačiu pačiam video šitam irgi, kuriu daug šitų pasirinkimų. Jeigu jūs nusprendėte, kad norite kažko stabilesnio, nes vis dėlto sviravimai tikrai egzistuoja rinkoje, tai mes galim nukeliauti į taupomąją sąskaitą, kurioje mes tiesiog užlaikomus pinigus gauname kapsiukus. Tai reiškia, ta sąskaita, kuri prasideda su D raide, jeigu aš keliauju į paprasčiausią profilį, jūs galite matyti, kad mano sąskaitoje šiuo metu truputį daugiau negu 6000 eurų ir 6000 dolerių, man tiesiog už pinigų laikymą kiekvieną dieną krenta pajamos. Tai eurai, doleriai, eurai, doleriai, eurai, doleriai, taip toliau, taip toliau, taip toliau. Taip sakant, labai standartinė tokia praktika, kad tas procentas išdalinamas į kiekvieną dieną ir kiekvieną darbo dieną man įkrenta ta suma tiesiog į mano sąskaitą. O paraleliai, jeigu norėtumėt pamatyti, kad grinų pinigų judėjimas, nu tai aš iš karto galiu matyti, kad man 500 eurų įkrito, va dabar, kai aš filmau 6.19. Tai iš Freedom'o pačio standartiškai yra 3 pagrindiniai pasiūlymai. Yra ta pati D sąskaita, kur tiesiog už pinigų laikymą gaunate pinigus į sąskaitą. Tuo pačiu turime ilgalaikį pinigų įnešimą. Tai jeigu mes įnešam juos ir pasididam 3 mėnesiam, 6 mėnesiam, 12 mėnesių, mes galime už eurus uždirbinėti nuo 3,9 iki 5,4 plus dar premiją, jeigu investuojat labai didelę sumas. Paraleliai už dolerius galime uždirbinėti nuo 5,8 iki 7,9. Ir argumentas čia, kad tai priklauso nuo palūkanų normų. Tai jeigu Euriboras keičiasi, iš karto pamatysite, kad eurų šitoje vietoje kris pusė. Jeigu Amerikoje matysime mažinamas palūkanas, labai greitai pamatysite irgi šitas sumažėjimus. Tai pasiūlymas, kurį aptariu dabar, yra prieinamas dabar. Jeigu žiūrėsite šitą video už metų, už pusantrų, už 3, tai tikėtina, kad procentai bus kitokie. Bet tai visą laiką išlaiko tą tokį neblogą pasirinkimą.
pasirinkimą, kad mes galime lyginamai lengvai pradėti investuoti ir su fiksuota graža. Tai reiškia, kad mes laikotarpio pabaigoje, jeigu įsidedam, sakykime, 1000, tai po laikotarpio mes atgausime 1000 plus 7,96 procento. Tai reiškia, dar 79 baksai įkris atgal į sąskaitą tiesiog pačiame gale po 12 mėnesių. Vėl, pinigus galima atsiimti ir anksčiau, bet aš visą laiką sakau, kad prarasit palūkanas, jeigu bandysit, tai galbūt nevertėtų šitos vietos daryti. Gerai, grįžkim truputį į pagrindinę sąskaitą ir parodysiu, kaip veikia apskritai pats pirkimas. Tai dabar jūs keliaujate į prekybą ir čia labai paprastai mes pirmiausia norime išsigrinti, ką mes norime nusipirkti. Tai paimkim tą patį VUAA, kas yra S&P 500. Dabar aš jo nepirksiu, nes iš karto žmonės gauna e-mailą kiekvieną kartą, kai aš sakau pirkti, tai jau šiandien prispaminau žmonės su papildomais pirkimais. Jeigu norite portfelį matyti, nuėkite į patį subscription nuorodą, taip sakant, ir prenumeruokite. Bet tiesiog paaiškinti, kaip pirkti ir kaip parduoti, tai pirmas dalykas, pirkimas žalias. Jeigu jūs turite raudoną pasirinkimą, tai yra pardavimo užsakymas. Tai pirkimas, standartiškai visą laiką sakau, kad 103,88 čia yra limit orderis, tai sakau, kad perku už tiek, kiek yra dabar prieinamas, pasirenku vieną tų kiekį, tiesiog pavedimo nustatymuose matau, kad kol bus atšaukta ir nei stop, nei maržos aš šitoje vietoje nenaudoju, pateikti pirkimo užsakymą, čia galiu dar paspausti, patvirtinti pirkimą ir momentaliai, jeigu rinka yra atidaryta, tai ir įvyks. Akcijų rinka šiuo metu dabar atidaryta, tai aš iš karto galėčiau ir nusipirkti šitą pasirinkimą. Pardavimas identiškai. Aš galiu sakyti, aš noriu parduoti už ne mažiau negu 103,88, irgi pateikti pardavimų užsakymą, momentaliai tai irgi įvyks. Tai reiškia, perku ne daugiau šitą kainą, parduodu ne mažiau šitą kainą. Vienetų kiekis, nu tikriausiai self-explanatory. Vienas dalykas, ką reikėtų žinoti, kad standartiškai jūs turėtumėte turėti pinigų sumą, kad šita suma būtų kažkur 95%. Tai reiškia, nu, kažkur 110 baksų tam, kad jūs galėtumėte nusipirkti tą vieną vienetą už 103. Čia reikia nepamiršti, kad brokeris pats laiko tą 95% taisyklę standartiškai, kad kai jūs apsipirkinėjat just in case, kad tas būtų skirtinga pinigų suma, plus apie 2-3 baksus arba 2-3 eurus priklausomai nuo jūsų pirkimo, jūs turėsite nu, iš savo sąskaitos nuimtus vien už patį pirkimą. Tai jeigu aš perku 103,88, nu, tai mano pats pirkimo mokestis, kurį galite irgi rasti, nueinami profilį, nueinami sandoriai, tai vat, pavyzdžiui, nesenai pirkau, nu, tai 2,20 €, 2,06 €. Šioje vietoje viena pozicija, kita buvo 2,80 €. Tai nepamirškit, kad tas pirkimas apie 2-3 eurus bus vis tiek įvykdytas, jeigu investuojate kažkur nuo 100 iki 1000 eurų sumą. Nu ir paraleliai, kaip minėjau, kad jeigu norite gauti visas prenumeratas, tai jūs tiesiog labai paprastai paspaudžiate ant nuorodos aprašyme arba ant Linktree paspaudžiate ant bet kurio iš šitų portfelių. Reikėtų naujinti sumas, nes per paskutinį metų labai paaugo tas 73 tūkstančių portfelis, bet tiesiog paprasčiausiai paspaudus ant šito portfelio, jeigu jūs esate prisijungę prie Freedom 24 sąskaitos, jūs galite tiesiog čia paspausti sekti ir viskas. Paskatinsiu paspausti per web browserį, ne per telefoną, nes šiuo metu per telefoną dar šitas variantas neveikia. Tiek pagrindinės medžiagos, čia jau tikrai turite begalę pasirinkimų ir vėl visas kanalas sukurtas su tą mintimi, kad parodyti jums, kaip ir į ką investuoti ir į ką atsižvelgti ir kaip nepadaryti klaidų ir kaip tiesiog žengti tuos pradinius žingsnius. Tai galite ir efektyviai taupyti trumpuoju laikotarpiu, kas yra graža per 24 valandas iš depozitinės sąskaitos, tai iš D sąskaitos. Galite tuo pačiu ilgalaikį pasirinkimą išsirinkti, kas yra 3, 6 arba 12 mėnesių, kas nėra toks jau milžiniškas laikas, bet gaunate fiksuotą gražą. Galite pradėti su paprasčiausiais S&P 500 fondais, kaip pavyzdys, ir čia yra praktinis portfelis, kuris sekamas šiaip didesnio kiekio žmonių, kur aš tiesiog investuoju į tą patį S&P 500, nu ir galite matyti beveik 1000 baksų pliusas, vien todėl, kad aš po 100 eurų kiekvieną mėnesį atsidedu į šitą pasirinkimą. Tai toks labai pasyvus ir užtrunka man tikriausiai 2 minutės kas mėnesį, yra visas praktinis eksperimentas apie tai. Tai paskatinsiu pasidalinti šito video su draugu arba drauge, nes jei jūs jau pradėjote žengti pirmus investavimo žingsnius ir iš tiesų gyvensite ateityje gerokai geriau, kai pamatysite, kad pinigai pradeda dirbti jums, nu, tai pagalvokite apie savo aplinkinius, taip sakant. Nusiųskite šitą video, parodykite, kad sakyti, žiūrėk, investuok 20 minučių savo laiko, pamatysi, kaip gali pradėti investuoti, pamatysi, kaip visi rezultatai atrodo. Manau, tai bus tokia gera praktika pirmiems žingsniams ir tuo pačiu bus apie ką padiskutuoti, kai atsiras pirmos investavimo idėjos. Gerai, tiek šiam kartui. Čia atskiras video apie dividendų magiją. Jeigu domins būtent tas investavimo pasirinkimas, tai spustelkit, pažiūrėkit. Nepamirškit like ir subscribe ir iki sekančio epizodo.